Nu va, tylu, gera, pagaliau laiku išplaukiau. Tvarkingai prieš 3 atsikėliau. Prieš 4 išvažiavau, po 4:15 jau vandenį. Oras ramus kol kas, nu ir žada būti ramus, apsiniaukę. Tai visą dieną lydekas, ešeriai, viskas kaip šiandien. Aš jau uždyką taip anksti nesikeliu. Tai va šiandien ta diena. Tik važiuot lyka 4 km. Nu bet nieko, nuvažiuosim. Nu va, jau už to iškišulę prasidės duobės. Bangų atsirado tokių, nu nieko baisaus dar, bet jeigu kils, tai ne kažką. Bet galim bus į tą tolimesnį krantą nuplaukt ir ten užuovėje bus išsinkaruot priešais duobę kaip tik. Visai gerai. O pradėsiu iškart nuo to. Nes čia 6-8 metrai. Ir grįžtant praeitą kartą buvo kibimų. Na. Viena valtis buvo užsėdus ten, iš vis arčiau kranto, reiks ten pažiūrėti. O paskui pagrindinė buvo per vidurį. Pačių žiočių. Bet aš bijau, kad bus vanduo truputį kakavo. Vakar lyjo gan smarkiai, užvakar, kada čia lyjo. Tas upelis toks ten iš kalnų eina, tai grinai pro mane, tai gali būt kakava ten. Nu žiūrėsim, nu žodžiu, kol kas švarus vanduo. Bandom slaptus ginklus. Nu va, sėdžiu 1.5 valandos, nei barkšt nebuvo, žuvies yra atrodo. Reikia gilis bandyti keisti, nežinau. Nu, ieškam vieną žodžią. Atvykus į savo vietą pirmą, kur buvau, iškart pirmas metimas, pirmas žuvis. Jo, dar pat atsikabino, nu šis klasika. Kol kas šitą bandau, žiūrėsim tada oranžinę, taip toliau.
Starkis greičiausiai, nes tiek įkabinti jau sunku yra. Nors galva purto kaip ešerys, tai vėl žinai. Bet turėtų būti starkis pagal kibimą. Kažiai ešeriuks. Nu jo, prisidirbau. Nieko, dar yra viena. Dėsim tą.